Sveiki draugučiai, susidūriau su pirmojo pasaulio problema. Galvojau pasidarysiu labai fainą video su motociklu, važiuodamas įsirašinėsiu garsą, bus labai fainai, užsidėsiu GoProškę, all cool. Bet pirmoji pasaulio problema tokia, kad šitas rekorderis ima tik 32 GB atminties kortelę. Kur yra problema, kad pas mane visos atminties kortelės yra 128, 128, čia įdėta šiam 4 GB ir aš negaliu naudotis rekorderiu, nes pas mane visos kortelės yra per didelės. Dar bandžiau išsiaiškinti, yra galimybė pasidaryti tokį dalyką, kad suformatuot atminties kortelę į 32 GB dydį. Antra pirmojo pasaulio problema, mano Windowsai per nauji ir nebeliko FAT32 formato. Negaliu pasirinkti mažesnio dydžio, belieka pirkti mažesnę atminties kortelę, kai turiu jau dabar 5 gal iš viso. Man nereikia daugiau. Aš tiesiog norėčiau naudotis tą mažą. Ta didelė tai yra kaip maža, bet... Tai ką, planas biškai pasikeitė šiandien, nes tingiu labai kortelės važiuoti pirkti. Tuo labiau, kad dabar pakankamai gražus oras, tai noriu greičiau nuvažiuoti paplūdimį. Papasakosiu tada, kokia turėjo būti šiandien video idėja. Užsidėjau vis tiek GoProškę ant savo šalmo, tai tikiuosi kažkokių vaizdų gal pavyks nufilmuoti. Jau senai labai nefilmavau, tai beje, visą laiką Instagramą tik tai skeldavau, o YouTube'ui, man atrodo, nieko dar nesu taip filmavęs. Tai vat, dedame šalmą ir važiuojame, ne? Koks gražus oras lauke. Tikriausiai manęs labai gerai nesigirdės, ką aš pasakoju, nes esu visiškai be mikrofono dabar. Bet jo, žiauriai gražu. Važiuojam. Toli nuvažiavom. Su mocu bus problemų. Jau dabar matau, palauk. Never mind. Never mind. Nu ką, chebrytė, puikiai prisiparkavom. Tikėjausi, kad nerasiu šiaip kur parkuotis, bet va, pasisekė, ką tik išvažiavo čiuvelis. Šiaip parkuojas, parodysiu, kurioje vietoj visą laiką. Ten biškai arčiau paplūdimio. Nu kiek čia, 5 metrai arčiau. Tai va, jeigu ką, parodysiu, kad mano mocas yra tenais, kažkur ten, kur nefokusuoja, o šiaip statau čia, po medeliu, nes tiesiog man čia labiau patinka. Čia yra viena iš tų vietų, kur aš irgi dažnai sėdžiu ant žolytės. Jeigu, pavyzdžiui, nenori sėdėti smėlį, tai labai fain yra tiesiog sėsti ant žolės, ta pati saulė, tas pats vandeninas prie pat. Jeigu nori, laisvai gali ir ant smėlio. O žmonių šiandien, visai nedaug. Pustuštis paplūdimys. Vasaros metu čia aš parodysiu po kokių 2-3 mėnesių, tai nėra kur atsisės dažniausiai. Faina, kad tinklinį žaidžia, pats turiu tinklinio tinklą ir kamuolį, tai vasarą gal paorganizuosiu, gal pavyks su žmonėm vėl pradėti žaisti, nes praeitą vasarą šiek tiek žaidžiau, bet labai laiko neturėjau. Šiais metais turėčiau daugiau turėti laiko vasarą, tai irgi gal pavyks pasidaryti. Nu ką, biškai priguliu ant žolytės mano išreklamuotas, aplinkui pilna žmonių guli, bet ką papasakot norėjau, tai kokį video norėjau šiaip daryti šiandien, tai galvojau, kad padarysiu apie motociklą, važinėjimo motociklų slidinėjimą ir motociklo teisės, nes šiaip susilaukiu daug klausimų, kur aš tas teisės šio motociklo gavau ir panašiai. Nespoilinsiu šiandien, bet padarysiu kitą kartą tokį gal podcastinį vieno žmogaus pasivažinėjimo po Sidnėjų ir papasakosiu tiesiog kaip kas vyko, iš kur tas mocas, iš kur teisės. Tai šiandien toks visai neplanuotas, visai kitas gaunasi. Tai papasakosiu apie sugalvotą projektą, kurį norėčiau daryti. Nenorėčiau, bet tikriausiai darysiu. Sidnėjui šiaip labai daug žmonių laiko šunis ir visai pagalvojau būtų faina
kažką pradėti su šuniukais daryti. Šiaip, overall tai darau su šuniukais, prižiūriu juos, žmonės parašo, kas palieka dienai, kas palieka keliom valandom. Tai va, kitą savaitę net pirmąjį varysiu prižiūrėti tokį mažą šuniuką, patinai irgi įmesiu video. Ir šiaip gal sugrįžt biškai daugiau į fotkinimą ir filmavimą, nes biškai apleidęs buvau kelis metus. Paskutinis, man atrodo, mano vlogas, kada palauk, 2018 ar 2019 bus. Ten, kai dar gyvenau Zelandijai, bet kažkaip tada padariau kelis ir apleidau. Dar vieną vlogo idėją turiu papasakoti šiaip bendrai apie gyvenimą Australijoje. Kiek viskas kainuoja, kiek išleidžiu, kiek įmanoma užsidirbti. Čia mano aktuali informacija šiaip žmonėm, kurie planuoja tik atvažiuoti, o gal ir tiem šiaip, kurie dabar čia gyvena. Nes irgi yra pakankamai įdomu dabar su studentam, kokia situacija yra su darbais. Dar vienas planas, tai lapkritį, gruodį, kai mažiau turėsiu darbų, tai varyt snorkelint ir varyt scuba divint. Scuba divint būtinai nufilmuosiu irgi, nes Sidnėjui labai fainų yra vietų. Gal, jeigu pavyks dar į koralinį rifą nuvaryt, džiauriai norisi, nes yra dar ką pamatyti ir po vandeniu, ne tik ant žemės. Tai va, tie 5 draugai, kurie dabar Lietuvoje sėdi ir žiūrit šitą mano video, tai aš dar gyvas. Man dar fainai čia. Jeigu dar kažką, manau, sugalvosiu, tai įmesiu šiandien. O kaip su vlogais darysiu, tai manau, kad kol kas į savaitę bent vieną padaryti. Nors šiaip, aišku, galėčiau daryti daugiau, bet tingiu. Tingiu ir neturiu tiek daug motivacijos, bet vienam per savaitę visai manau, kad motivacijos atsiras ir kažką papasakoti tikrai galėsiu. Tuo labiau, kad, sakau, laiko atsiras šiek tiek daugiau, tai gal ir 2 per savaitę, gal 3, gal kasdien. Pažiūrėsim.